Sveiki, mėly, teatro mylėtojai. Esu balerina Beata Molytė. Norėčiau trumpai jums papasakoti apie vieną pagrindinių balerino darbo įrankių – puantai, taip vadinami šie baleto bateliai. Bet labai trumpai apie baletą. Baleto pradmenis galima rasti jau senovės Egipte, tačiau jie turėjo labiau religinę reikšmę. Kaip savarankiška sceninė meno šaka, baletas tapo tik 18 amžiaus antroje pusėje. Garsus prancūzų baletmeisteris Žanas Žoržas Noveras buvo vadinamu pagrindiniu reformatoriumi, 80 baleto autoriumi. Jo gimimo data, balandžio 29-oji, minima kaip tarptautinė šokio diena. Baletas – speciali šokio forma ir technika. Pagrindiniai komponentai – šokis, muzika, emocija. Šokis ant pirštų galų. Manoma, kaip išraiškos priemonė, pirmoji panaudojo Paryžiuje tuo metu dirbanti italų balerina Marie Taglioni. Galbūt tai nėra pati patogiausia šokio avalinė, tačiau bėgant dešimtmečiams ši šokio avalinė labai patobulėjo. Patobulėjo jos gamybinės technologijos, medžiagos, formos. Labai smagu, kad dabar jau kiekviena balerina gali individualiai išsirinkti jai labiausiai tinkančius puantus, atitinkančius jos pėdos struktūrą, tai yra pirštų aukštį, kelties dydį, užkulnės dydį, pado kietumą, kurie būna kietesni ir minkštesni pagal taip vadinamą kapeikėlę, kurios stovimą dydį. Ir taip palengvinant diskomfortą darbo metu. Kai gauname naujus puantus, niekada neskupame bėgti į sceną. Pirmiausia, mes įrankį turime paruošti darbų. Tai yra prisisiūti tasmas, galbūt užkulnę, kam reikia, kad garantuotai nepamesti avalinės šokio metu. Ir antras dalykas, ką turime padaryti, tai pranešioti puantą, vėlgi, kad nejausti diskomforto scenoje. Mes turime pranešioti repeticijų metu, tam skirtu metu ir tik tuomet galime leistis į gražią kelionę. Kviečiu pasižiūrėti mažą derinuką ant pirštų.